Ne paslaptis, kad mums paaugliams kartais kyla noras keiktis. Tačiau tokiais žodžiais išgąsdiname suaugusius. Todėl atsivertus rašytojo Aido Jurašiaus knygą Žąsino Gagio kelionės, akys pirmiausia užkliuvo už pasakojimo, kaip pagrindinis veikėjas išmoko keiktis ne bet kaip, o geografiškai. Taigi paklausykite. Kartą skridau pas vieną žąsį į Vengriją. Skrendu, ir staiga prapuola upas. Ir oras geras, ir Vengrija man patinka, ir žąsis patinka, o save stačiai dievi. Bet prapuolė upas, ir ką tu jam? Nešuva, kaulų nepriviliosi. Žodžiu skrendu ir kamuojasi sunkiomis mintimis. Ir kam aš tiek skraidau? Kam man viso to reikia? Aišku, gera būti didžiu keliautoju, bet yra juk ir kitų prasmingų užsiėmimų. Galėčiau va dabar ramiai sėdėti savo namuose ir žiūrėti, tarkim, į saulėlydį. Arba saulėtekį. Taigi, galėčiau žiūrėti į saulėlydžius. Negalvoti apie žuvėdras. O dabar, va, mojuok sparnais, skrisk į tą prakeiktą Vengriją. Kaip tik maždaug pusiaukelė. Reikia nutupti, pailsėti ir atgauti ūpą. Be gerų ūpo, žasim geriau nesirodik, net jei jos iš Vengrijos. Apačioje kaip tik ežeras, nusileidžiu, nutupiu ant vandens, ilsiuosi, laukiu, kol grįš ūpas. Aplink plaukėje ančių šeimynėlė, visi krūta, juda, kuiščiasi, gagena, erzina, blaško mano sunkias mintis. Bet ką padarysi, ašgi ne vietinis, negaliu kelti triukšmo. Taigi, galvoju ir nepajuntu, kaip imu galvoti garsiai. Velniai rautų, galvoju, kad tave per kūnas nutrenktų. Po galais mastau garsiai, velnio išper. Atsiprašau, išgirstu šalimais. Išnyru iš minčių. Antis, o kaipgi? Ko jai prireikė? Atsiprašau, sako, mes čia su vaikai. Atsiprašau, sako vėl. Bet jūs rodote jiems blogą pavyzdį. Atsiprašau, net stoja. Aš ne dėl to. Aš dėl to, kad jūs garsiai kalbate. Aš nekalbu, paaiškinu. Aš tik mastau garsiai. Atsiprašau, bet vaikai girdi. Na taip, girdi. Sakau, prarasdamas kantrybę. O norėtum, kad jie kurti būtų? Atsiprašau, bet jūs keikėtės. Galvoju, rupužė, o kaip galima keiktis kitaip? Juk arba keikės, arba nesikeiki, bet staiga šauna mintis. Galvoju, juk jau spėjau per savo kelionės pabuvoti klaikiose vietose, kur gerų žasų nepasitaikė. Tuo vietų pavadinimai kuo puikiausias keiksmas. Šioje vietoje paliekame intrigą. Kaip baigėsi šis pasakojimas, sužinosite perskaitę knygą. Peržiūrėję iliustracijas tikriausiai įsigeisite įkurti šešėlių arba lėlių teatrą. Bus linksma, nes Aidas Jurašius yra parašęs ir kitų smagių knygų, Pipas ir jo nutikimai, Akmenukų pasakos.